čia aš radau vėžlį, pirmiausia naują videoblogą. Ir čia yra Fini Rūdė, kurią esam pasipriešusios. Ir čia yra toksai labai rūgštis, nors yra challenges. Sour. Tai va. Ir jis atrodo va taip, va. Ir rožinis yra tas raudonas vadinamas tipo yra braškinis, geltonas citrinas, žalias obuolių ir mėlynas aviečių. Aš jau nusiroviau. Ir va, taip pat Aš nusirovi. dabar valgysiu. Ir Ne? jis Duoti. labai rūgštu. Man tai ne. Yra rūgštus. Bet nelabai. Tarkim, aš valgysiu labai Dieve, rūgštų man nerūgštu. saldainį ir tokį šešį suvalgiau iš karto. Žiauriai buvo rūgštus. Pažiūrėsim, kuris kiltelė dabar rūgščiausia. Čia yra citrininė. Kokia rūgšti viena. Labai rūgšti. Dabar bus mėlyna. Tai yra. Šoka. Aviečių. Bet ten gal labai skani. Čia yra braškių. Skanu. Labai saldi ir to pasirūgšti, todėl gal keistas skonis. Jo. Tiesiog skanu. Ir obalinė. Nu kaip. Nu kaip, rūgšti. Aš manau, kad rūgščiausia yra citrina. obalinė ir citrininė. Čia man rūgščiausias. O kitas jau nebėra rūgščias labai. Bet čia yra Fini firmos. Tai mes darom pupelį tenzą, kurį gal kelsiu. Gal, jeigu jūs labai norėsit, labai būsit aktyvus, laikinsit, komentuosit, siūlysit draugams. Tai tada įkelsim, jeigu jūs labai labai jau išprašys. Tai va. Jis atrodo taip. Aš čia kaip ir pavaizduo, tai yra visas rūlikas. Visas rūlikas, kuris atrodo taip. Tai va, su jumis buvau aš Helo Vasily, ne mano sesė Kotryna. Laikinkit, subscribinkit, komentuokit ir prenumeruokit viso.